Taip. O jų pirkėjų rėmėjų vardai buvo užrašyti ant baidarės. O kodėl pasirinkti tokį idėją ir kiek vardų atsidūrė ant jūsų baidarės? Na, aš visą ėmiau tą patirtį iš Skandinavijos kelionės, nes mačiau, kad žmonės labai geranoriškai prisideda prie mano kelionės. Ir tada aš taip nujausdamas, kad turbūt bus panašiai ir šitoje situacijoje, ir šitoje kelionėje dinojaus. Tai pagalvojau, okei, viskas su tom fainai, bet norisi kažkaip ir žmonėms atgal atsidėkoti. Skandinavijos kelionė buvo truputį kitaip, nes tiek, kiek žmonės prisidėdavo, tiek papildomai iš kilometrų numindavo. Dinojami, kaip plaukinu, tu ten ne, kažkur papildomų tų kilometrų nepriplaukiasi, nelabai kur yra kur. Tai pagalvojau, okei, tai jeigu žmonės prisideda, tai bent jau simboliškai parašysiu vardą su pirmąja raide pavardės ir bent tiek jais kažkiek kitą pačios keliavimo istoriją prisidės prie to viso projekto, tai kažkaip žmonės tas va sužavėjo ir kiti net specialiai siūsdavo pinigus, kad tik jų vardą užrašyčiau ant baidarės. Ir aš buvo tokia akcija, tokia idėja, kad ta pusė sumos, kiek aš surinksiu per visą irklavimą, tiek pusę atiduosiu sos vaikų kaimui, kad nu, stengtis kažkaip vis tiek prisidėti, nes smagu tikrai, kad tu gali vienas žmogus iš dalies suburti tokią auditoriją ir tu tikrai gali visai nemažai nuveikti. Tai tikrai džiaugiuosi, kad pavyko. Dar net neskaičiavau, kiek tiksliai pavyko surinkti vaikams. Aš kiekvieną mėnesį duodavau ataskaitas, bet dabar taip tiksliai skaičių nepasakysiu, bet kažkas link turbūt 5, 6, gal net 7 tūkstančių eurų pavyko surinkti per tuos 4 mėnesius. Tai jeigu tai pagalvojant, aš kaip vienas fizinis asmuo tą sugebėjau padaryti, tai tikrai galima ir plačiau visą tai vystyti, jau ne tik su vienu asmeniu, su visą organizaciją ir dar kažkaip. O skaičiavote, kiek vardų atsidūrė ant jūsų baidarės? Aš tai paskaičiavau plotais, ten toksai vienas nedidelis plotelis būdavo apie 200 vardų. Tai aš manau, kad ten kažkas gali būti apie 1000, gal mažiau. Tai tikrai beveik užpildė visą baidarės paviršių. Gerai. Tai čia turbūt buvo ir baigsiu, tai ačiū labai už įdomų pasakymą pačiam. Neką mažiau buvo įdomu daugiau sužinoti, tačiau sužinoti. Gerai, laukiu tada. Tvarkoj. Viso? Viso. Jo, tai žinokit, aš taip ir nepasiskaičiavau pilnai. Aš atsimu, kiekvieną mėnesį darydavau ataskaitas ir jums pasakydavau, bet dabar bendroj sumoj reik pasižiūrėti, kiek iš viso pavyko sos vaikų kaimų surinkti. Taip, tai Liepos 24 aš 2900 pervedžiau sos vaikų kaimui. Tada rugpjūčio 26 pervedžiau 1710. Tada rugsėjo 25, 1230. Ir pats paskutinis pavadimas, kiek mums kartu pavyko surinkti kelionės pabaigoje, tai spalio 26, 1140 eurų. Tai bendroj sumoj 6980 eurų. Tai jo, beveik ir neklydau, Lortas sakydamas, kad apie 7000, tai va. Tai dar kartą didelis ačiū jums, nes čia realiai visa jūsų tai yra indėlis, jūsų noras pagelbėti man ir tuo pačiu prisidėti, tai tikrai ačiū jums. Ir 7000 tai yra nerealų skaičiai, kai jau pagalvojus aš vienas, tai man vienam tai pavyko visą suorganizuoti. Tai kiek pagalvojus galima padaryti dar daugiau, jeigu pajungiant daugiau žmonių, daugiau organizacijų, daugiau veiklos ir panašiai, kiek galima šties padėti. Tai ačiū jums. O dabar lėkiu į senukus, nes nekukliai. Laidų, laidelių, laikiklių, visko. Čia. Tai ką aš noriu, kad čia sustatyčiau plastikinės dėžės.
Šienais gal truputį, sudėsiu power bankus atskirai, sudėsiu laikiklius GoPro atskirai, sudėsiu laidus atskirai ir panašiai. Nes jau čia pas mane jovalas, o plus naujos kameros darbo, baterijos, pakrovėjai dar daugiau čia visko užima vietos. Gražuolis stovi, laukia būti išbandytas. Ir dar reikės droną nunešti į servisiuką, vis tiek jį reikia atidaryti. Reikia apžiūrėti, kiek ten daug pas mane sušlapo, apšlapo, pravalyti kontaktus ir panašiai. Nes visgi jisai, kai jau yra skendęs, jisai tikrai turi pavojų kažkada būti, kažkada prarasti visą valdymą ir nukrist ant žemės. Tai tokia skraidanti bomba. Nežinau, kartais sako, kad atitarnauja ir viskas gerai būna, bet kartais būna, kad tas vandens poveikis išlieka, tai reikėtų jį normaliai išardyti. Dar jame yra keli ryžiai, kurie ištraukia drėgmę, tai va reikia tos ryžius iškrapštyti. Ir gal tada bus truputį saugiau. Jo, realis reklamas. Rinkti savo. Jo, tu savo, aš savo. O tai kur čia pala dėžės? Dėžės? Bus. Neįsivaizduoju. Gali būti, kad viršui, žinai, prie, interi... ta, prie kambario visokių. Jo, gali būti. Jo. Va, ko man reikia. Ok, čia tik biškai. O, čia geras dydis. Good. Surinkam. Štus. Dar šitus. Vienas bus bankam. O kaip tik. Kitas bus GoPro laikikliams. Damn, čia netilps. O, kiek GoPro. Mažiausiai naudojama kamera, daugiausiai laikiklių. Dar GoPro laikiklių. Ne, čia kažkas kitka. Nu ir dar yra truputis. Jo. Nu va, biški tvarkingiau sakyčiau. Powerbankai, GoPro laikikliai ir laidai. Bet laidam reikėtų dar vienos dėžutės. Bet kadangi keisiu šitą komodą, bus stalčių daug, tai galėsiu prisikrauti, nes dabar kas šiandien mano pačiūžos, nardymo įrangą ir panašiai. Ir šitą stalą keisiu, tai bus daugiau stalčių, žodžiu, viskas bus gerai. Ir dasidūriau Nemuno kelionę. Nuo Baltarusijos iki Klaipėdos beveik. Dabar jau Baltarusija sudėtingai būtų. Nu, kambarys atvarkytas, bet žiūriu, pasaulyje vis toliau chaosas tęsiasi. Jau truputį pavėluoti, jūs jau turbūt žinot, bet vakar, jūs jau kai žiūrite, tai už vakar, 8 valandą įvyko teroro aktas Vienoje. Šisi? Jo, naftį. Kopf rein. Das hat der Häuser getroffen. Kopf rein. Tai dabar ką skaitau, kad iš viso
4 nužudyti, 22 sužeisti. Ir žiaur. Tai parašiau Živiliai, nes Živilė dirba ligoninėje, tai sakė, vieną pašautą vežė, bet neišgyveno, mirė. Ir kitus 15 sužeistų vežė į kitą padalinį. Ir jiems nieko daugiau netvežė. Tai matomai dar atsirado sužeistų. Kiek skaičiau buvo atakuojama 6 skirtingose centro vietose. Ir tas aktas įvyko vos kelias valandos, nusprendus, kad ves karantiną. Tai kaip prašo, visi žmonės ėjo į barus, ta prasme, džiaugiasi paskutiniam valandom, nes paskui iki mėnesio galo karantinas Austrijai. Ir bum, yra raktas, vieną nukovė, įsiaiškino, kad islamistai. Na ir dar negana to, pas mus irgi nuo šeštadienio prasideda karantinas. Tai dabar dar viskas apsiribos, pasaulis po truputį brenda į chaosą. Bet aš įsivaizduoju, kaip sostinės gyventojams, kai vyksta aktas, kaip to pats jautiesi nesaugiai, kai va čia visai nesinai atrodo šaudė žmonės. Tai panašu, kad vėl ateina depresinis laikotarpis. Žodžiu, laikykite šaiką, susigalvokit veiklų, tiek pramogų, tiek iš verslo pusės. Turėsim, atrodo, 3 savaitės karantino. Good luck. Peace.